Sveiki, šiandien pabandysiu perdaryti video, kai natrio ir hidroksido ir aliuminio reakcijos dėka susikaupusios vandenilio dujos išsprogdino butelius. Kadangi visai neblogas eksperimentas, norėčiau jį pakartoti, nes praeito video kokybė buvo gana bloga. Vienas kadras per sekundę, vos ne kaip nuotraukas, todėl mes jį perpinėjome. Taigi, mums reikia butelio ir aliuminio. Aliuminį jau prismulkiname ir pridėjome į butelį, dabar mums jį reikia įstatyti. Ir turės operatorius būti pasirengęs bėgti, nes mes dabar pilame skysčio, kuris labai graužia rankas ir vadinasi natrio hidroksidas. Taigi. Jis šiaip nėra juodas, bet kadangi čia jau prisotintas aliuminio, operatorių prašom bėgti ir filmuoti toliau. Butelis pučiasi, turėtų greitai būti sprogimas. Kažkuo labai ilgai. Kamštelis iššovė. Štai taip, kaip viskas vyksta. Kaip matote, butelis smarkiai išsilydė, ypač viršus. Reakcija vyksta toliau, tačiau kamštelis neatlaikė ir jis iššovė. Bandysime su didesniu buteliu rasos. Štai operatorius Aivaras, kuris mums talkina. Taigi, reakcija vyksta toliau, atsakiai. Prašome prismulkinti aliuminio. Štai naudojame tokį natrio hidroksidą. Kooperacijos banga. Įdomus pavadinimas. Sudėtis natrio hidroksidas. Taigi, yra dedamas aliuminis. Šį kartą reikia pridėti daugiau negu kad buvo pridėta ir užsukti tvirčiau kamštelį. Nes, kaip matome, išsilydė pats kaklelis, dėl deformacijos nušoko kamštukas. Reakcija vis dar vyksta. Eina garai ir vandenilis. Štai, aliuminis pripiltas, belieka užpilti natrio hidroksidu.
Pailsiu visą. Nebedaug liko. Užsukame tvirtai kamštuką. Ir bėgam. Jėga. Vos spėjau pabėgti šiaip. Štai kas liko iš butelio. Aivarai, nufilmavai? Aha. Patį spragimą? Jo. Gerai. Matome, štai kaip buvo viskas išnešiota. Šis keistas. Aliuminio gabalai išsimėtė po... Į didelį? Nu, taigi tai čia folijas tas pilnas, įrenkam ir metam. Nori didelį? Tik kad natrio hidroksido nebeturim. Net neturim kamštuko didelio. Ačiū už dėmesį. Tai tiek.